Labas rytas. Labas rytas. Labas rytas. Ir kas čia avižitos? Įsivaizduoji, 21 metų paskutinė diena. Paskutinis pusdienis. Pusdienis. Vis tiek tai... nieko nesusiplanavę. Būtent, mes neturim jokių tikslų, turim tik šiek tiek norų kitiem metam. Mūsų tikslas, vis tiek turim tikslą, šiandienos tikslą. Arba norą. Suneš malkas. Taip. O lauke lyja lietus, tai čia yra dar fainiau. Kaip, pavyzdžiui, sakiau tikslą irgi, kas svorė numesti ir figūrą gražesnę turėti irgi. Galėjau nesakyti. Bet pasakėjai, va, ir krenta svorė. Ne, krenta, labai lietai. Bet krent. Šiaip, labai lietai gražiai. O lauke tai taip šliundra tokia. Nutrauksi ranką arba koją. Tai šiandien va mūsų ta krūvelė laukia. Jinai tiesiog trokšta. Nori būti sunešta. Vasarą 106 eurų mokėjau už dvigubai didesnę krūvą. O žiemą dvigubai mažesnė. Tai... Plius dar 2 mėnesius laukiu, netvežė. Tai susiradau bet kokį internetą ir atvežė. O tas triukšmo kelėjas. Kažkas prisijungė, ne? Ką? Prisijungė į mūsų gretas? Taip. Taip. Žiūrėk, kokia samanė. Graži? Taip žalia. Opa, žiūrėk, koks miškas. O tai? Nešiau malkas. Atėjo Vilė. Ir mūsų kakareku pradėjo šnekėti. Tai Vilė sako, dink iš čia. Aš noriu svorį mesti. Sakiau, pasup mergaitė. Sakiai, svorį nori mesti. Ne, eik, sakiau, nori malkas. Eik tą kačelką ir nešk jas. Nu įneš. Sup. Nu į gerą. Geriau malkas nešė, ne, nei su vaiku būsi. Oi, kokia aš mano vaikai. Jeigu ką, mes čia juoko formą. Po pusvalanduko liko tiek. Gerokai sumažėjo. Vilėte beneša malką su pirso. Melisa bando užmėgti. O aš kepsiu žuvį. Bam. Bam. O kas čia? Ogi gnomų pirštai. Aš iškepiu žuvį, o Vilė vis dar neš malkas, bet žiūri, jau tiek nedaug liko. O pupelė daro tvarką. Ar jau valgit? Est nori? Nori. Tai kaip šaunuolė, Vilė? Kaip jauties? Žiauriai alkana. Beveik nauja metiniai pietus, žuvis, bulvė, vakarykštės salotos ir avokadas. 3 valandos darosi tamsu. Liko šitokia krūvelė malkų. Na vis tiek įveiksimės ją. Na va. Pirsai, viskas. Vilė. Viskas. Dalė, viskas, va, yra dar. Eik, čia taip galitas. Tai sudėjus, Vilė užtruko 3 valandas sunešti malkas. Tai kartu nešim. Su šiek tiek mano pagalbos. Daug tavo pagalbos. Pamatysit viską taim lepsi. Kas kiek dirbo, o kas ne. Vilė saka, noriu nuo metinę kubilą. Gerai, sako, užkursiu. Tik reiks biškį šlangą atsišildyti. Po biškį prasimušo vanduo. Kažkas iš aukščiau mum. Atsintė malkų kaip tik vakar prieš naujaką, tai plius Vilė užsimanė, tai žiauri gerai. Kurensim kubiliuką. Kol rendinasi video, mes su Melisa... Ką? Mandariną valgom? Kartu su... Petru. Meni? Bet? Atlėkiu iki mėščiuką, nes nugi... Penktadienis Vilį kavos reikia. Palauk, turėsi palauk, o kaip
Tai va, nupirkau porą bandelių, vyną bonkę, kad nebūtume visiški abstinentai. Ir tris snikeriukus. Vėlė žiauriai norėjo kavos su snikeriuku. Tai gaus, gaus dar šiais metais. Mėloji kunigunda. O ne du, a viens? Ką neužtenk? Užteks. Ačiū, padėsiu vartvį. Kol buvau išvykęs, neužgesu pečką. Va, kurienas. Pamėsi malkų. Patikrinkim, o, sriuba. Šyla. O kai sakiau, kad du snikeriukai, tai va, čia tokie. Blemba, kai savo kavos nenusiperki, ir dar aišku snikeriuką, tai kažkoje pasaka yra, kai gauni tą čiučiutą atsikasto snikeriuką ir gurkštel kavos. Nerealiai. O kai gauni visą, neskanu. Kodėl taip yra? Man skanu. O iš svetimo taip skanu. Nu, svarbiausia, kad tau skanu. Nes šiaip tik dėl tavęs ir buvo su naujaku ateinančiu. Kokia laimingai įsidavus. Parodysiu Melisos nuostabiosius žaislus. Ji turi jų daug, bet šitie labai buvo nuostabus, nes kokį 10 minučių tai tikrai vaika nebuvo. Va. Man persi. Tikrai nuostabus. Gražiai apsikabinus, papa. Jaučiuos mylimas, žinok. Nebereik tavęs. Puiko. Pirsai, aš tave myliu. Ką su pirsu darai? Sveikata. Su naujaku. Kas šampana, kas kolageną. Gavo paragauti, suizduoji. Iškart. Melisa, tau da jo nereikia. Dar 24 metus nereiks. Jinai nori vis tiek pajusti skonį. Bet skanus matos. Upelė užmigo. Paragausim kažkokio vinelio. Visiškai sausas raudonas vynas. Aišku, nealkoholinis. Kad tik ne. Kiek 14 laipsnių, ne? 13,5. 13,5? Su naujais. Dar ne. Nu, dar 10 minučių. 10 minučių iki naujų. Neskanus. Neskanus, per daug sausas, ane? Gražiai kaip parodė. Net jaučiu, kaip liežuvis traukiasi vidą. Nu, nieko, užteks mum visiem metam jo. Sutaupysim. Svečiam bus. Ačiū, kad buvo šiais metais su mumis. Ir gerų 22 metų. Ir mes dar likusius kokius 60 metų jums įkyrėsim. Tik reikės gal ne kiekvieną dieną, nes jau pavargau nuo kameras. Mėlė pavargo, aš jau palsėjau. Aš tai įsivaizduoju, kaip tokie kaip Aurimai, ne ten Amartai. Kai visi pažįsta prasme, kur beitum. Nepavargsta nuo to tokio. Nu, čia turi būti tam gimęs, turbūt. Pati pradžia, tai aš manau, kas smagi, bet jau per daug. Nu, man nors patinka. Aš dar to nepatyriau. Tai va. Ir nepatirsi. Baig tu vėl tą tokią intonaciją. Gerai. Iki. Kadangi matysit mus jau po naujų, tai tikiuosi smagiai sutikot, kad ir ramiai prie filmo. Arba triukšmingai su draugais. Svarbu, kad patiko. Taip, kaip jūs norite.
kiekvieną savo.